Tikrai sveiki gyvi, visus smagu matyti, kad ir nuotoliniu būdu, bet galbūt mūsų komisijos darbas ateity persikels į tikrą, kaip sakyti, erdvę ir galėsim dar labiau padiskutuoti. Tai šiandieną jūs turbūt visi susipažinę su dienotvarkė, yra jums persiųsta ir pirmasis turbūt ir klausimas yra, ar galėtume pritarti tokiai dienotvarkiai, kuri jums yra išsiuntinėta, ar... Ar galėtume tai padaryti bendru sutarimu, ar turite kažkokių minčių? Prašau. Galim. Neturiu, galim, negirdžiu, kad būtų prieš. Tai kaip ir ačiū labai, tai reiškia darbą pradedam. Kvorumas yra, ar ne, Živilė, kiek mūsų yra prisijungusių iš viso mūsų 14 komisijos narių, 8 reikia tam, kad būtų kvorumas, o dabar kiek turim prisijungę? Sveiki, 8 tikrai yra, dabar čia prisijunginėjo daugiau, nespėjau suskaičiuoti, bet tikrai daugiau nei 8. Tai galim, viskas tvarkoje, galim priiminėti sprendimus. Supratau, ačiū, ačiū labai. Tai, mėly kolegos, tai turbūt ir pradėkim nuo pirmojo klausimą, pirmąjį aptarėm. Dabar antrasis klausimas, Seimo energetikos ir darnios plėtros komisijos pirmininko pavaduotojų rinkimai. Tai mes turime teikimą seniūnų sueigos, taip pat valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos siūlymą, teikimą gerbimo Luko Savicko kandidatūrą šiandien pozicijai užimti. Na, su Luku šiek tiek mes ir šnekėjomės, jis lyg ir pasiryžęs aktyviai prisidėti prie mūsų bendros komandos, džiaugiamės, kad jis įsilieja, bet aišku, tai yra mūsų sprendimas. Tai aš nežinau, gal Lukas trumpą kažkokį komentarą, ar jūs klausimų turit, tiesiog norėtųsi ir jį išgirsti, kaip jis mato visą bendrą darbą. Ačiū, Lukai, tai prašau. Dėkuoju, pirmininkė, už žodį. Iš tikrųjų, čia diskutavom nemažai ir su frakcijos kolegomis, ir su kitais. Man pačiam, tikriausiai dirbant 4 metus vyriausybei, tai neteko per daug galimybių vieną savo temą kažkurią pasimti, nes teko horizontaliai bėgti ten, kur labiausiai degė ir ypatingai paskutiniais metais daug visko buvo. Bet matydamas apie tai, kad jau šitoj kadencijoje bus galimybė labiau specializuotis, tai iš tikrųjų daug dėmesio norisi man pačiam skirti ir per rinkimus daug apie tai kalbėjom ir programinių nuostatų buvo būtent apie žaliosios krypties ir žaliojo kurso įgyvendinimą. Tai aš iš tikrųjų labai smarkiai matau savo indėlį būtent šitoj komisijoje, jeigu jūs pritartumėt, būtent kalbant, kaip mes galime energetikos srityje prisidėti kryptingai prie žaliosios krypties įgyvendinimo ir vystinimo. Turėjau galimybę šiandien su ponia Šimonyte padiskutuoti, tai tikrai matom ir tokių procedūrinių bendrų matymų ir testinumų, kokios tos kompetencijos tam reikalingos. Su Kreiviu šiandien turėjom irgi diskusiją ekonomikos komitete. Tai tikrai matyčiau daug bendrų tų taškų. Be abejo, tai yra mūsų bendras sprendimas. Ne postose yra esmė, bet tikrai vienas iš mano prioritetinių darbų visame atsakiau ir toliau tos pozicijos laikausi. Tai būtent darni plėtra, žalesis kursas ir jo kūriamos naujos galimybės, kurios neturėtų gazdinti verslo, o kaip tik turėtų užvesti ant kelio, kad ten slypi ir naujos paslaugos ir nauji produktai. Tai toks mano gal įžangai pasisakymas. Ačiū, gerbiamas Lukai. Ar kolegos gal turit kažkokių klausimų, minčių kažkokių, iš jūsų nesigirdi? Tai tikrai smagu, kad gerbiamas Lukas atyrysilėjo ir mūsų komanda pasirinko šią komisiją ir tikrai nenaujas žmogus turintis patirties, tai turbūt mums visiems pagelbės ir draugė dirbsime. Tai vis tik reikia turbūt atlikti balsavimą, aš dabar žiūriu į Živilę, ar man reikėtų pereiti per sąrašą kiekvieno atsiklausti, ar mes tai galim padaryti bendru sutarimu. Galim padaryti bendrų sutarimų, jeigu pritarė komisijos nariai. Tai klausiu komisijos narių, ar yra prieš, ar susilaikiusių. Negirdžiu, tai Lukai, visi kartu turbūt draugė patvirtinom patį bendrų sutarimų, tai ačiū labai. Ačiū kolegos. Pirmininkė, ačiū kolegos. Gerai, tai smagu, smagu girdėti ir kad darbuojamės toliau. Tai dabar einam prie trečiojo klausimo ir tai yra komisijos darbo organizavimo. Na, šį klausimą turbūt reikėtų vis tiek apsišnekėti, kaip mes dirbsime, koordinuoja, kaip ir žinote, Živilė Rožėnaitė, jinai įsigilinusi į visą darbų spektrą, eigą, tai aišku, mums reikia pasišnekėti ir apie, kaip mes čia dirbsim toliau, tai gerbiama Živilė, suteikiu žodį jums. Labą dieną dar kartą visiems, tai kaip ir pirmininkas minėjo, trumpai pristatysiu šiandienos posėdžio 3 darbotvarkės klausimą dėl komisijos darbo organizavimo.
Tai dėl komisijos nuostatų. Komisija savo veikloje vadovaujasi ne tik konstitucija, statutu, įstatymais, kitais teisės aktais, bet ir komisija turi savo nuostatus. Nuostatai yra atnaujinti praėjusioje kadencijoje 2017 metais ir nežymiai keisti 2019 metais, kuomet energetikos komisija pakeitė pavadinimą ir patapo energetikos ir darnios plėtros komisija. Tai nuostatus galėsime jums persiųsti elektroniniu paštu susipažinimui, kad nereikėtų ieškoti teisės aktų duomenų bazėje. Kitas klausimas dėl komisijos darbo planų. Tai Seimo statute komisijoms komitetams darbo planus prievolės turėti nėra, bet pasakyta, kad jie gali būti rengiami. Praeitoje kadencijoje komisija tvirtintavosi darbo planus. Aišku, jie kažkiek keisdavosi pagal situaciją ir aktualijas. Galėčiau parodyti, kaip atrodo pavyzdžiai darbo planų. Taigi reikėtų komisijos nariams apsispręsti, ar yra noras ir šioje kadencijoje tvirtintis prieš kiekvieną sesiją komisijai darbo planus. Tai... Ačiū, ačiū už komentarą. Aš žiūriu, rankos yra pakeltos. Paulius Saudargas, tiesiog kažkokį norėjau pasitirauti. Pauliau, prašau. Ačiū labai, gerbiamas pirmininkė, gerbiami kolegos, sveikinu vicepirmininką komisijos su naujom pareigom. Džiugu matyti tokį energingą mūsų komisiją. Dabar dėl darbo tvarkos, aš maniau, kad čia dar ir apsispręsim, kada mes posėdžiaujam, kiek, kuriuo metu. Kaip pasakysiu. Maniau, kad jūs pasakėte. Dar nesvirgiu. Tai visada trečiadieniais posėdžiaudavom pirmą valandą, tas visiems tiko, nes reikia suderinti ir su komitetais, ir su valdybos posėdžiu, pavyzdžiui, mano atveju, ar seniūnų sueigos posėdžiais, tai tas laikas anksčiau visiems tikdavo, aš tikiuosi, kad ir dabar tiks, ir man atrodo vieną kartą vat, per savaitę ir būdavo arba rečiau. Ir kitas aspektas, vėlgi reiktų matyti pagalvoti apie išvažiuojamuosius posėdžius, susiplanuoti galbūt objektus ar kažkokias institucijas ar regionus, kuriuos komisija per tą pusmetį ar panašiai norėtų aplankyti. Tai vėlgi matyti arba tuo pačiu trečiadienio laiku, arba tada jau galvoti apie penktadienius, jeigu kažkam nesikerta su Europos reikalų komitetais ar panašiai, tai čia irgi, manau, tą reikia tiesiog turėti mintį. Dabar dėl darbo plano, tai visiškai pritarčiau, kad reikėtų tokio. Man atrodo, šiandien mes galėtume turėti ne tiek kiek planą, kiek turbūt temų sąrašą. Jeigu visi komisijos nariai, aš atsiprašau, kad pats neatsiunčiau elektroninių paštų, kai perėsim prie to klausimo, aš galbūt kelias temas įvardinsiu viešai, nespėjau tiesiog parašyti, bet jeigu kolegos surašė, mes galim turėti visą temų spektrą, o tada komiteto pirmininkas su pavaduotoju, su biuru galės tiesiog laikiai išdėlioti, nes šiandien mes turbūt to tikrai nepajėgus padaryti. Šiandien galim tik dėl temo apsitarti, tai tą siūlau padaryti. Gerai, ačiū. Gerbiamas Pauliau už pastebėjimus. Taip pat kelia ranką gerbiamas Zigmantas. Taip, Zigmantai, klausom jūsų. Taip, ačiū sutiktai žodį. Taip pat sveikinu ir pirmininką, ir pavaduotoją. Šitos labai svarbios komisijos. Aš užsirašiau į šitą komisiją, todėl kad eilę metų dirbau tiek Lietuvoje, tiek teko ir Europos parlamente, energetikos komitete darbuotis, tai manau, kad tikrai bus įdomus ir šį čia Lietuvoje. Noriu paklausti dėl procedūrinių dalykų. Gerbimo Živilės, jūs man šiandieną nesiuntėt nuorodos. Tai aš dabar noriu paklausti, ar aš skaitausi pas jūs čia komisijoje? Tai, kad žinokit, ponas Zigmantai, aš siunčiau jūs pridėjusi bendrame komisijos narių sąraše, nes jūs į komisiją patekote praeitą savaitę, ketvirtadienį, kai buvo papildyta sudėtis. Tai, nežinau, tikrai siunčiau, bet galbūt reikės pasiaiškinti, kodėl. Žodžiu, nuraminu, viskas tvarkoja, reiškia. Taip, mes žinom, kad sąrašas papildytas dar vienu nariu jumis. Ačiū labai. Pritarčiau gerbiamam Saudargo kolegos pasiūlymui, kad reikia mums darbų programą tokią, kad vien tik tais atsakinėtumėm į klausimus per ekraną, bet kad būtų realiai galimybė pasižiūrėti į kaip mūsų ta energetika vystosi, nes kaip ir aš jau visiškai nesenai minėjau, už metų prasideda atominės elektrinės statyba Lenkijoje ir Baltarusijos irgi klausimai yra labai svarbus ir aš manau, kad tie dalykai mūsų visus ateityje ne tik tai, kad domins, bet įtrauks į didelės diskusijas. Ir manau, kad tas darbo planas, kas buvo pasiūlyta, ir manau, kad pirmininkas pritars,
jisai bus labai reikalingas, susidėliojant savo irgi veiksmus kitose komitetuose. Aš matau, ir gerbimą Laimą dalyvauja iš audito komiteto, taip kad mums tų pareigų irgi pakankamai. Tai ačiū labai. Ačiū gerbiamas Zigmantai už pastebėjimus. Taip pat yra Arvydas Nekrošius, kolega, nori taip pat keletą žodžių tart, prašau, Arvydai. Dėkoju, pirmininkė, aš taip pat sveikinu Luką su naujom pareigom atsakingom. Tikiu, kad bendrom pastangom tikrai nuveiksime per šią kadenciją labai daug. Aš irgi norėčiau akcentuoti galbūt dėl darbotvarkės, kad reikėtų ir parlamentinės kontrolės tam tikrus klausimus panagrinėti, kaip įgyvendinami dabar išspręsti kažkokie klausimai, ar jie nereikia tobulinimo ir panašiai. Taip pat pritarčiau dėl išvažiuojamojo, aišku, dabar yra šiek tiek sudėtinga dėl COVID situacijos, bet aš manau, kad galime tikrai kažką sugalvot. Taip pat galvoju, gal reikėtų pasižiūrėti, kokie klausimai šiuo metu yra taip vadinamam stalčiui gulintys komitete, tai atsiprašau, komisijoje, ar yra tokių, galbūt juos reikėtų persižiūrėti, gal pasižiūrėti, ar yra kažkokių prioritetinių, galbūt tenais visiškai nėra vertų diskusijai. Taip pat pritarčiau dėl kolegų pasiūlymų temos sąrašo, tai aš manau, kad tas pats Astravas ar ne, jungtis su išorė mums labai aktualios ir manau, kad galima tuo ir užsiimti. Dėkui. Ačiū, pirmas Arvydai, tai irgi smagu, jūs irgi, jūsų sritis turbūt ir darbai susiję su šitą sritim, tai bandysim daugiau tęsti. Tai dabar dar žiūriu, ai daugiau nėra keliančių ranko, tai mes gal tada šiek tiek apsispręskim, tada dėl, siek pratęskim dar temą dėl darbo eigos mūsų, ar ne, Živilė? Tiesiog pasitarkim apie trečiadienį, kaip ir Paulius kėlė klausimą dėl išvažiuojamų, tai gal tada Živilė dar suteikim. Tai aš tada tiesiu toliau trečią darbotvarkės klausimą, kaip ir ponas Saudargas minėjo, dėl posėdžių laiko, tai būtent dabar sekantis, kad posėdžiai komisijoms įprastai yra numatyti tai trečiadieniais nuo pirmos iki trečios valandos. Įprastai organizuodavom posėdžius pirmą valandą, kad spėtume apsvarstyti visus klausimus ir neįsiterpti į Europos reikalų komiteto posėdžių laiką, kuris numatytas trečiadieniais nuo trečios. Ir mūsų vienas komisijos narys priklauso būtent ir Europos reikalų komitetui. Tai mes kaip ir negalim tiek pavėlinti, kad užtruktume po trečios valandos, nes išeis į Europos reikalų komitetą. Tai čia tokiai bendrai informacijai. Kitas dalykas dėl posėdžių transliacijos. Turbūt visi žinote, visi komisijos posėdžiai taip pat transliuojami viešai, išskyrus uždarus posėdžius. Ir posėdžių transliacijas galima rasti Seimo interneto svetainės įvykių kalendorija, ten prie kiekvieno posėdžio. Jei posėdis pilnai nuotolinis, įrašas atsiras po posėdžio, jei komisijos pirmininkas ar aptarnaujantis darbuotojas dalyvaus posėdėje iš Seimo salės, tai tada ta transliacija bus tiesioginė. Kitas dalykas dėl komisijos e-aplinkos. Tai daugelis iš jūsų turbūt organizuotų kanceliarijos mokymų metu susipažinote su komitetu ir komisijų e-aplinkomis ir jų veikimo principais. Daug neišsiplėsiu, tik akcentuosiu pagrindinius dalykus, galbūt pabandysiu įjungti ir parodyti šiek tiek, kaip atrodo mūsų komisijos e-aplinka. Tai kairėje, jeigu matote, turbūt matote kairėje, pusėje matote įvairias rubrikas, kurioje patalpinta informacija apie komisiją, komisijos narių sąrašas, darbo kalendorius, svarstomi projektai, darbo planai, ataskaitos. O čia, kada jeigu turėsit laiko ar noro, galit pasinagrinėti plačiau. Per vidurį yra kalendorius, tai matosi komisijos įvykiai būtent posėdžiai, štai šios dienos komisijos posėdžio įvykis. Bet galbūt iš esmės jums svarbiausia tai posėdžių medžiaga, kurią atsidaryti ir pamatyti galite paprasčiausiai per mūsų pridėtą nuorodą jums siunčiant elektroniniu paštu arba paspaudus ant įvykio, ką aš dabar padarysiu. Ir įėjus į įvykį, jūs matote visus tos dienos posėdžio darbotvarkės klausimus, prie kiekvieno klausimo geltoną aplankalą, kurio viduje paspaudus matysit prie to klausimo pridėtą posėdžio medžiagą. Apačioje prie posėdžio dokumentų yra posėdžio darbotvarkė, po posėdžio atsiras čia pat ir posėdžio protokolas. Tai va,
apie aplinką galbūt tiek. Vienas svarbus dalykas, kurį reiktų susitarti, tai dėl prieigų matyti aplinką Seimo narių padėjams ir patarėjams. Jeigu reikalinga, kad ir jūsų patarėjai padėjai matytų aplinką iš savo paskyros, reikalinga mane apie tai informuoti ir aš tada tą visą sąrašą turėčiau persiųsti mūsų IT skyriuje, kad jis suaktyvintų ir jų paskyras, kaip sakant, duotų leidimą. Tai čia vienas momentas, jeigu yra toks poreikis komisijos nariams. Toliau yra dar kita sistema, tai yra dokumentų valdymo DVS, vadinamas paprastai. Tai komisijos gaunami ir siunčiami dokumentai registruojami būtent per šią dokumentų valdymo sistemą. Kaip mus informavo dokumentų departamentas, tai visi komisijos nariai turės galimybę matyti visus absoliučiai komisijos dokumentus artimiausių savaičių bėgyje, kai bus įdėkti papildomi programos pirkimai. Tai va, tai kiekvieno atskirai gauto ar išsiųsto rašto komisijos nariams elektroniniu paštu nesiuntinėsime. Tai bus derinama daugiau su pirmininku, ypatingai tie kreipimai, į kuriuos reikalinga atsakyti, arba tie kreipimai, prašymai, kuriuos bus nutarta svarstyti komisijos posėdžiuose. Dėl posėdžių medžiagos. Tai kol kas posėdžių medžiagą mes siunčiame pridedami ir elektroninėme laiške ir įkeliant į šitą komisijos aplinką. Tai tiesiog galbūt klausimas jums, ar reikalingas toks dubliavimas, kad mes medžiagą talpintumėm ir į e-aplinką ir siūstumėm jums elektroniniu paštu. Tai čia vienas klausimas. Ir kitas klausimas, kai prasidės fiziniai komisijos posėdžiai, ar bus reikalinga spausdinta medžiaga jums. Pirmininkė, įsijungti mikrofoną. Kolegos, turbūt reikėtų atsakyti tuos klausimus. Kaip čia dabar su ta spausdinta medžiaga, ar mes gal taip, kelia rankas, taip, keletą žmonių, kuris čia pirmas dabar nepasakysiu, tai gal ne, Arvydas Nekrošius norėjo, taip, Arvydai. Dėkuoju, pirmininkė, kadangi praeitoj kadencijai buvau tas begėdis žmogus, kuris privertė Seimą dirbti su aplinkom, tai įdėgim tą visą sistemą. Tai aš keletą pastabų turėčiau, tai pirminė mintis buvo, kad atsisakyt paštų siunčiamų dokumentų, nes tai apkrauna paštus, paskui ten sunku surasti tą informaciją. Antras dalykas tai yra, kad atsisakyti spausdinamos medžiagos, tai yra taupyti popierių, saugoti medžius ir panašiai tai su ta intencija. Ir trečias dalykas, kaip dabar matome, šitai pasiteisino ir pandemijos metu mes dirbant nuotoliniu būdu tą pilnai išnaudojam, tai aš manau, kad tikrai e-aplinkoje reikėtų visą informaciją laikyti, o kas norės asmeniškai galės atsispausdinti, jeigu yra toks poreikis, ypatingai ten, jeigu norima pasižymėti kažką ir panašiai, tai aš manau, kad kiekvienas tai gali padaryti asmeniškai. Aš tik tai vieną tokį prašymą turėčiau techninį, kadangi pastebėjau jau ir dirbant su komitetais, kad pašte pasimeta nuoroda prisijungti į nuotolinį posėdį. Tai jeigu galima tą nuorodą prie darbotvarkės kažkur prisegti ar kažkokį baneriuką padaryti ar kažką tokio, kad tiesiog supaprastinti, atsidarai tos dienos, nežinau, posėdį ir yra nuoroda, kur gali prisijungti. Nes pašte tiesiog dingsta tarp 100 laiškų. Ačiū. Ačiū, gerbiamas Arvydai. Gerbiamas Andrius Petrošius. Andriau, taip, prašau. Audrius, kolega. Audrius, atsiprašau. Pritarsiu visom Arvido išsakyto mintim ir būtent pats norėjau kreipti dėmesį dėl to paskutinio momento. Nežinau, ar tai būdavo ir anksčiau, bet dabar masiškai visų posėdžių su darbotvarkės patvirtinus, pavyzdžiui, sukonfigūruotas yra telefono renginys su Seimo paštu, patvirtinę darbotvarkę įsitraukia pas tave į Google pašto nuorodėlę ir dingsta laiškas iš karto į šiukšliadėžę. Ir paskui jau tik šiukšliadėžėse galėt kapstyti nuorodas, kur yra prisijungimai. Tai vienas iš sprendinių galėtų būti prie visos medžiagos, kaip yra organizuojamas posėdis apačioje, iš tikrųjų kažkokia tai nuoroda įdedama, tai čia IT specialistam visiškas smulkmena turėtų būti. Ačiū. Ačiū, Audriau. Supratom, gerbiamas Adomas, Kasparas Adomaitis. Taip, prasim.
Kasparai. Taip, tai aš ir Adomas, ir Adomėnas būnu. Viskas gerai, tai aš tiesiog, jo, ką Arvydas Nekrošius pasakė, palaikau, manau, ten viskas teisingai pasakyta. Dėl tų nuorodų tik tais išgirdau, kad tai, man atrodo, jos įkrenta į kalendorių, reikia susirasti per kalendorių tas nuorodas. Ir tik tais, aš iš tiesų ranką kėliau net dar prieš šitą diskusiją ir tiesiog norėjau pasiūlyti temą, kad vis dėlto ta liberalizacijos dabartinė elektros rinkos, na, norėtųsi pasinagrinėti detaliau, tai jeigu mes įsitrauktume kažkur į darbų planą, man atrodo, būtų logiška šitos komisijos rėmus. Tai tik tiek. Gerai, ačiū. Mes dar perėsim prie sekančio klausimo ir šiek tiek dar aptarsim. Taip, dabar dar matau Kestutis kelią ranką. Kestuti, sveiki gyvi. Aš tai tą patį. Pačią problemą turiu, kad jeigu tu paspaudi atsakymą, kad dalyvausiu posėdį, tai visą gerą dingsta šitas laiškas ir jo net ir šiukšlių dėžiai nerandu, ne šiukšlių dėžiai, šimtai būna tų laiškų, aš nesugebu ten atkapstyti, gal jisai spamą, kur nors nueina iš viso. Tai mano siūlymas būtų tiesiog kartą. Ir čia visai nesvarbu, koksai komitetas, ar ten frakcija, ar dar kažkas. Tai aš tai siūlyčiau kiekvieną kartą prieš posėdį, dar sėki paimti pasiūstimus visiems laišką, kuriame būtų kvietimas. Tai būtų paprasčiausia, aš tada posėdės vyksta 13 valandą, tarkim, 12 valandą atėjo laiškas, atsivertė ir įeini, ir nėra jokių vargo. Ačiū, ačiū gerimas Kestuti. Nu tai va taip apibendrinant, galbūt reikėtų dabar dar žiūriu Romualdas Vaitkos. Gerimas Romualdai, prašau. Tai sveiki visi. Na, aš Kestučiui galbūt replikuojant pasakysiu, jeigu Kestutį įsitraukė į padarę accept, tai tuomet jisai įeina į tavo dienotvarkę kalendorių, jeigu ne, tu išsisaugai, kaip jis lieka laiškų sąraše, tai kartoti dar kartą laišką būtų nelogiška, tai jūsų sprendimas, kaip jūs norit padaryti, ar jūs norit įsitraukti į dienotvarkę, ar jūs norit išlaikyti pašto dėžutėje, tai man atrodo, Živilė, čia galbūt aš kiek matau rezumuos viską, bet kartoti laiško aš nesakyčiau, kad reikalinga. Tai tik pastaba. Zigmantas, prašau, Zigmantai. Jo, nes tai iš tikrųjų yra svarbus klausimas. Manęs nesuprato, tai kad jeigu laiškas jūs saugotas, tai aišku, kad yra darbotvarkiai, bet iš darbotvarkės aš nepatenku į Teams. Ar jūs patenkate, kolegos, iš darbotvarkės į Teams? Jo. Kada mes priimam įsitraukėm į dienotvarkę, tuomet patenkam į Teams. Gerbimi kolegos, aš matau ir gerbimus Kestutį, jeigu galima, mes tikrai jum pagelbėsim, paaiškinsim kartu su Živilė, tikrai išspręsim tą reikalą ir tikrai, manau, viskas bus gerai. Jeigu galim, tada šį klausimą palikit man ir Živiliai ir Kestučiai, mes tikrai pasiaiškinsim. Jeigu matysim, kad stringa, tada galėsim vėl grįžti prie tos diskusijos, jeigu galima. Gerai, sutariam. Kestutį tikrai susisieksim ir pasiaiškinsim. Dabar toliau dar žiūriu kelią klausimą, rankelės Romaldas Vaitkus matau ir Arvydas Nekrošius. O čia iš anksčiau, atsiprašau, nuėmė. Tai viskas, ar ne? Ja, tai aš norėjau tik tai papildyti dėl Kestučio klausimą. Tai tiesiog reikėtų IT specialistam informuoti, kad jie pasižiūrėtų tą klausimą. O dėl papildomo elektroninio laiško siuntimo, nu, čia tikrai perteklinis dalykas. Ir aš manau, kad nuorodos tiesiog buvimas aplinkoje, darbotvarkės kažkur viršuje ar kažkokia nuoroda, tai būtų supaprastintas gerokai dalykas. Tai gerai, mėly kolegos, gerai, aš manau, kaip sakyti, smagu padiskutavom ir tikrai rasim bendrą susitarimą. Tai aš dabar vis tiek grįžtu atgal prie tų klausimų, kuriuos kėlėme. Tai dėl trečiadienio pirmos valandos aš matau, sutarėme ar ne, kad trečiadienį vyksta mūsų komisijos posėdis, informuosim iš anksto dar, kaip sakyti, apsitarsim. Toliau dėl išvažiuojamojų posėdžių eigoje turbūt pasišnekėsim ir dar prie sekančio klausimo įsikelsim savo tikslus, kryptis, ten aptarsim. Dėl elektroninių paštų ir popieriaus varianto, tai mes kaip ir suprantu atsisakom, mes perėsim prie tos sistemos, kur yra intranete ar ne, kur aiškiai rasim ir į kalendorių įkris mum tą dienotvarkė. Tai turbūt šioje vietoje galbūt ir klausimų nekyla daugiau, ar ne?
Čia rankas dar matau, Arvido ir Kestučio, turbūt nuo seniau, ar dar norit kažką tai paklausti? Taip, senu. Mhm, gerai. Dabar Živilė, dar papildyk mus, ar mes čia viską taip gerai susišnekėjom? Tai viską daug maž kaip ir sutarėm, aš galbūt vėl prie to pačio, apie kurį daug kalbėjom, dėl tų nuorodų, tai nežinau, kodėl kitiem galbūt skirtingai, neturėtų šiaip skirtingai būti, bet jeigu jūs priimate mano kvietimą dalyvauti posėdyje, kaip ir aiškino keli komisijos nariai, tai tada tas laiškas taip dingsta iš jūsų bendros rauto, bet užtat įvykių kalendorija, kuriame matote jūs visus posėdžius savo Seimo kitų komitetų, atsiranda įvykis apie komisijos posėdį ir įėjus į tą įvykį, ten yra ta nuoroda. Tai kaip ir rašiau pačiam pirmajam laiške, kaip jums yra patogiau. Jeigu jūs priimate kvietimą dalyvauti posėdėje, tada nuorodą susirandate iš kalendoriaus. Jeigu jūs nespaudžiate priimti, tada tas laiškas būna sraute. Bet mums nėra sunku tikrai išsiųsti prieš pat posėdį dar kartą tą laišką, tik tais reikia susitarti, kad po to kiti nesakytų, kad mes per daug čia, kaip sakant, paprastuoju būdu spaminam. Galbūt kitiem nereikalinga, tai nežinau, ta nuoroda kaip ir niekur nedingsta, tik tai keli variantai, kaip jas susirasti. Tai. Vėl mes grįžtam prie tos pačios tokių diskusijos, tai vėl pilna rankų kelimo, nu tai ką, klausom dar tada. Audrius pirmas. Jeigu taip labai trumpai, aš daugmaž įsivaizduoju, kame galėtų būti problema. Kadangi mes dabar daugumą naudojamės telefonais, ta nuoroda, kaip jūs sakote, jinai nukeliauja, bet jinai nukeliauja į mano telefoną darbotvarkę kartu su Google, su sinchronizuotame variante. Seimo darbotvarkėje tas daiktas nenugula. Jeigu aš atidaryčiau iš kompiuterio šitą variantą, veikiausiai visos problemos išsispręstų, bet kadangi dabar telefonais naudojame, sakau, veikiausiai šį čia tas nesusikalbėjimas šitoje vietoje vyksta. Gerbiamas Zigmantai. Jo, tai manau, kad būtų labai gerai, kai jeigu Živilė sutiktų, kad vis dėlto, kada jūs siunčiat tą kvietimą mums dalyvauti posėdėje, susitartumėt su IT specialistais ir kad iš karto jūs mums išsiuntė ir mūsų darbo kalendorija atsirastų nuorodą. Kad mums nereikėtų spausdinti, labai teisingai pasakė Audrius, nes jeigu paspaudė telefoną, nueina visiškai kitur, bet jeigu paspaudė darbinę, kompa. Tai tada, aišku, atsiranda mūsų darbotvarkė ir atsiranda nuoroda. Tai jeigu galima tai būtų, tai tada įspręstum klausimą vienu ypu. Pabandysim išsiaiškinti, kaip tai užtikrinti, jeigu telefonais naudojatės. Tada su IT specialistais ne mano kompetencija, bet užsirašysiu iš tą klausimą. Gerai. Lukas, kolegos, aš, jeigu galim dar pasakysiu, aš šiandieną po audito komiteto buvau įsikvietęs IT specialistų Seimą. Nes man tai kelia didelį nepatogumą. Aš naudojasi kartais telefonu, kartais kompiuteriu. Ir iš tikrųjų turiu problemų, nes reikia ieškoti šiukšliadėžėse kapstytis. Ten ne taip lengva, kai į dieną gauni po 50 ar 100 laiškų, atrasti kažkokį tai jūs anksčiau siūsta laišką, kuriame yra nuoroda ir galiu prisijungti. Ir aš neretai galiu tik per tą laišką patekti. Na, tikrai niekada nebandžiau, taip atvirai pasakius, per savo darbo kalendorių, o jisai yra tik telefone, bandyti patekti į susitikimą. Tai, o jeigu aš naudojuosi kompiuterį ir neturiu paranka telefono, tai tada iš viso. Man yra didelė problema. Aš šiandieną daug kur vėluoju, vien todėl, kad neturiu galimybės patekti. Va taip. Lukas, ačiū, kas tu tik išgirdom jūsų. Prašau. Tai ačiū pirmininkė, ačiū Živilė, tikrai man atrodo už jūsų didžiulę kantrybę šitą diskusiją trečią kartą sukant. Manau, kad priimkim jūsų paraginimą konkretų. Kiekvienam suteikti techninę pagalbą ir išspręsti, kad tas išsispręstų, manau, kad čia mūsų visų trečio rato diskusijos nereikia. Bet vieną klausimą tai aš noriu jau atkreipti dėmesį, nors ir nesikišau. Mes pavadinime turim ne tik energetiką, bet ir dar neplėtrą. O visas tas darnumas ir mūsų visų bendros ambicijos žalio kurso kryptimi judėti yra susijusi su to, kad jau yra eilė tyrimų, kad ne tik tais popierius ir kiti fiziniai dalykai, bet dabar jau ir elektroniniai erdvėje siunčiami laiškai, kurie užima elektroninę erdvėje svorį, taip pat išmeta nemažą kiekį CO2.
Taip, kad irgi reikėtų mums pasigalvoti, kiek čia mes norim kartu siūsti tą patį ir tą patį su vis daugiau prisiektų dokumentų, nes tokiu būdu mes, taip sakant, prieš savo garbingą misiją pradėsim judėti. Supratau, ačiū. Ačiū, mes Lukai, išgirdom jūs. Kolegos, gal jau baigim šią diskusiją, jeigu galim, ir pereikim prie tiesiog prie komisijos prioritetinių darbų, kur aptartume ir tiesiog pasidarytume savo, kaip sakyti, sprendimo būdus, kaip mes kokie kryptim judėsim. Ar galėtume sutarti, kad perinam prie kito klausimo, o su gerbiamu Kestučiu tikrai mes susisieksime, bandysime rasti sutarimus, o jeigu ne, nu, tai kaip sakyti, nu vis tiek, manau, rasim kažkokį tai sprendimus. Ar gerai, Kestuti, ar galim sutarti? Likę turbūt rankos pakeltos nuo seniau. Tai ačiū, mėly kolegos, tai šį okay, klausimą... Ne, aš neturiu klausimų iki. Neturit. Mhm. Taip, tai mėly kolegos, perinam tada prie ketvirtojo klausimo dėl komisijos prioritetinių darbų mūsų krypčių visų. Ir kiek žinau, gerbiamas Živilė, buvo išsintinėjus laiškus. Nežinau, gal Živilė pasakys, ar jūs pasiūlymus kažkokius teikėte, o jei ne, tai žinoma, visuomet galima fiksuoti ir va šiandieną komisijos posėdžio metu, na ir pasidarykim savo dienotvarkę ir bandykim judėti savo kryptimi. Tai Živiliai suteiksiu žodį. Tai kaip ir laiške buvau nurodžiusi, kad lauksime arba elektroniniu paštu, arba pristatant gyvai per posėdį, tai elektroniniu paštu nesulaukiau jokių žinučių, tai tikiuosi, kad dabar išgirsim jūsų pasiūlymus, norus, pageidavimus. Ačiū, Živilė. Tai matau kelią rankę Paulius Saudargas. Pauliau, prašau. Ačiū, pirmininkė. Man atrodo, kad mūsų ankstesnės kadencijos komisija visai neblogai dirbo. Tikrai ačiū ir gerbiamai Živilė ir visiems buvusiam komisijos nariam, kurie dirbo ir pirmininkui buvusiam. Gana aktyviai dalyvavome energetikos mūsų nacionalinės strategijos gyvendinimo procese. Aš siūlyčiau tos darbus tęsti, daug ką turbūt galime perimti ir iš buvusio plano, nes na, tikrai neišsisprendė daugelis problemų. Aš tiesiog įvardinsiu galbūt pačias aktualiausias, kas man yra aktualu ir aš tikrai siūlau įrašyti kaip testinius projektus į mūsų darbo planą. Tai yra pirmas dalykas, tai sinchronizacija. Ta daro energetikos ministerija, bet turime palaikyti kaip parlamentas pulsą ant mūsų kuo spartesnės sinchronizacijos su KET. Tai čia turbūt niekam klausimų nekyla, tiesiog na, nulatinė parlamentinė kontrolė, kartą, nežinau, į kelis mėnesius susitikti, apsišnekėti šituo klausimu. Antras su to susijęs klausimas vis tik tai yra dėl Astravo atominės elektrinės situacija, vėlgi palaikyti pulsą nulatinį, kaip mums sekasi įgyvendinti antiestravinį įstatymą, kaip sekasi ne tik Lietuvoje, bet kaip sekasi mūsų urmui, diplomatiniai tarnybai, kaip su Latvijais, kaip su Estais, kaip su Lenkais, visa situacija, nes be jų mes, na, vėlgi nieko vieni nepadarysim, turim visi stengtis ieškoti sprendimų užkardyti. Ir vėlgi čia tik tai galime būti iš vienos pusės ramstis, iš kitos pusės, na, paklausėjai, kaip sekasi energetikos ministerijai. Trečias toks pat periodinis ilgalaikis tikslas, manyčiau, dabar elektros rinkos liberalizavimo klausimas eina, vėlgi kartais ir gyventojams klausimų kyla, manau, kad tiek ESO Ignitis, na, turim kviestis ir visus rinkos dalyvius ir žiūrėti, kaip sekasi būtent šiame fronte. Tai manau, kad kolegos tikrai nenoriu išsakyti visus ryšių, kurios yra aktualios. Manau, kad kolegos prisijungs, o jeigu ko trūks, tai manau, elektroniniu paštu dar papildysim. Ir jeigu kolegos pritartų tai minčiai, kad mes dabar ne planą, ne darbotvarkę sudarom, bet temas iškeliam, kuriomis mes vėliau planuotume posėdžius. Nu, tai jų gali būti ir daugiau. Taip, tai būtent taip. Ačiū, Pauliau, už patikslį. Taip, tikrai, tokius planus šiek tiek įsikelim į ateitį. Taip, dabar toliau Kestutis Masiulis. Matau kelią ranką, gerimas Kestutį, prašau, sakykit savo mintis. Ne, aš tikrai senai nekeliu. Per ranką nežinau, tai pat nuleisiu. Lukas. Tikrai nebekeliu. Supratau, Lukai, prašau, jūs tarkit savo žodį. Taip, ačiū labai, iš tikrųjų pritariu minčiai, tikriausiai, kad šitos komisijos veikloje tikrai galima atsispirti nuo praėjusios kadencijos išgrįntų temų, tai ką pasakė kolegos, nesikartosiu, taupysiu mūsų laiką,
Aš tik labai norėčiau, kad mes bendraja prasme įdinėtumėte temą susijusią su žaliuoju kursu ir manau reikėtų jo nepamiršti, galbūt iš pradžių šiek tiek tokio duoti to erdvės naujai vyriausybei įkvėpti oro ir susidėlioti prioritetus, bet to pačiu manau, kad būtų labai tikslinga praėjus tinkamam laikui kviestis kalbėti apie kryptis, kurios numatoma laikytis, apie ambicijos realizavimo priemonės, kurios yra siūlomos realizuoti, kad mes galėtume ankstyvoje stadijoje įsitraukti į diskusiją, kas yra iš tikrųjų parlamentinis labiau toks lygmuo, po to jau galėsim daryti kontrolę tų sprendimų. Tai mano pagrindinis tikriausiai siūlymas būtų toksai papildomai nuo to, kas buvo pasakyta. Ačiū, ačiū. Gerbima Laimutė, Laimutė, negirdėjom dar jūsų, prašom, tepti žodį. Taip, girdite, labą dieną. Taip, labą. Žinote, labai gaila, va čia žiūriu, vien tik tai bendrauju su kita lytimi, su vyriška kompanija, tik tai mes Živilio esam dviese. Tai mane jaudina labiausia, mes kalbam apie vis tiek vienai per kitaip, atstovauju apygardai savo, apygardai yra Mažeikiai, tai žinote, kas Mažeikas yra naftos perdimo gamykla. Tai kai mes pasižiūrėjom Orleno visą pristatymą, tai tikrai labai norėčiau, kad ar mes patys apsilankytume, susiderintume, galų gale tai būtų galbūt ir vizitas, nes pas juos yra CO2, tas kiekio išmetimas, ten mažinimas ir taip toliau, numatyta tik 20%, jeigu mes skaitom vyriausybės programoje iki 30 metų yra numatyta 30%, tai mes turėtume susipažinti su jų planais ir kaip jie planuoja įgyvendinti tiesiog numatyti tą mūsų vyriausybės programą. Kitas momentas, šiandien audito komitete buvo pristatyta valstybės kontrolės ataskaita tokia, su, nu, gal pagrindiniai pastebėjimai, ne ataskaita, bet pasižiūrėjus apie klimato kaitos ir energetikos DNR plano skirtas lėšas ir kiek mes turime panaudotą lėšų, tai iš tikrųjų procentas yra labai labai mažas dabar šiai dienai, tai manau, kad tikrai mes turėtume įvertinti ir pasižiūrėti tuos, tai dėl kokios priežasties, ar galbūt ir mūsų tikslas, kad nebūtų mažintos lėšos, o iš tikrųjų žaliai energijai būtų didinamos tos lėšos ir spręsti klausimą, kad jos būtų tinkamai panaudotos. Tai aš galvoju, va tuos du klausimus tikrai labai pagėdaučiau, kad mes tuos numatytume. Ačiū. Ačiū. Ačiū, Laimutė. Ačiū. Gerbiamas Zigmantai, klausom jūsų. Taip, ačiū už suteiktą žodį. Tai gerbiamui turbūt Lukui norėčiau šiek tiek irgi ir pritarti, bet taip pat ir pasakyti, kad šalia žaliojo kurso visada bus tas paprastas kursas. Tai yra realybė, tai yra kaina ir visi kiti dalykai. Taip, aš turbūt pateiksiu visiškai naują pasiūlymą. Manau, kad gyvenimas labai yra pasikeitęs. Pasikeitė ne tik Europoje, ne tik pasaulyje, bet ir Europoje energetiniai pajėgumai, jų galimybės. Nebereikalo čia ir kalbėjau, kad visiškai už metų jau yra sutarta, kad Lenkai statys atominę elektrinę. Manau, kad mum ta diskusija, kuri buvo pusiau politinė praeityje, kuri buvo prasidėję 2009-aisiais, galbūt ir ankstesniais metais dėl atominės energetikos po tų nelaimių Fukušimoje, gyvenimas yra pasikeitęs. Manau, kad mums labai būtų naudinga žinoti, kokia šiandiena yra atominės energetikos vystymosi kryptis. Ir patikėkit, kad vis dėlto kai kurios šalys vėl atgal sugrįžta ir nebereikalo sugrįžta. Ir kad ateityje mes žinotumėm vis dėlto kainą, jos vietą žaliajame, kaip sako, žaliojoje dienotvarkėje, nes tai, kiek aš žinau, iš praeities yra pati pigiausia ir švariausia energetika. Ir kodėl mums nežinoti, kaip vis dėlto koreliuoja tos atominės energetikos kaina su dabartiniais šiandieną pasiūlymais tiek dujų, tiek elektros srityje. Tada būtų galima kalbėti ir su elektros tiekėjais ateityje. Ne tai, kad kalbėti, bet turėti tam tikras nuostatas, ar jau čia viskas pas jų taip yra ekonomiškai ir tvarkinga. Tai mano būtų toksai pasiūlymas, aš manau, kad Živilė kartu su pirmininku suformuluosit, ką reikėtų daryti šitoje srityje, bet aš tikrai jums užtikrinu, bus įdomu. Ačiū. Ačiū, gerbiamas Zigmantai. Taip, norėčiau išgirsti ir gerbiamo Jono Pinskaus. Jonai, prašom. Taip, ačiū Justinai už suteiktą galimybę. Šiandien mes ekonomikos komitete turėjom labai gerą pristatymą energetikos ministro. Su gražiom skaidrėm ir Lukas, ir mačiau, ir kiti ekonomikos komiteto nariai sutiks su manim. Aš nežinau, ar visi mūsų energetikos komiteto nariai yra
susipažinę, buvo pristatyta jiems irgi, ar tik tai ta, ką yra vyriausybės programoje. Tiesiog man siūlymas gal į tos prioritetus, kad pradėt gal nuo patvirtinto energetikos ministro su pristatymu, su diskusija, su problemom ir išdėliot tos prioritetus kartu su juo. Kur mūsų pagalba reikalinga bus, kur mūsų gal mintis reikalingos bus. Ir tas pokalbis, manau, yra labai būtinas nuo pat pradžio. Ačiū. Puiku, Jonai. Ačiū labai už išsakytą puikią mintį. Taip, toliau žiūriu gerbiamas Arvidas. Arvidai, klausom jūsų. Dėkuoju, pirmininkė. Kadangi praeitoje kadencijoje buvau parlamentinės asamblėjos pirmininkas iš Lietuvos pusės su Lenkija, tai matyčiau galbūt galimybę susitikti su Lenkijos parlamentarais analogiškai ar jų komitetas ar komisija, gal jie turi kažką panašaus ir padiskutuoti mūsų šalims aktualiais klausimais, tas pats dėl tos pačios atominės elektrinės, kaip jie mato, kokia perspektyva ir taip toliau. Tai manau, kad tas susitikimas būtų taip pat naudingas. Ačiū. Jūs Arvidai, pasižymėjom jūsų mintis. Taip, dabar dar matau Paulius Saudargas kelia ranką. Ar jis... Pauliau? Pauliaus negirdėti. Atsiprašau, čia liko iš anksčiau ranką pakelta. Labai gerai. Gerai. Taip, dabar Zigmantas, dar Zigmantai norėjot papildyti kažką, ar ne? Jo, kas buvo dabar pasakyta gerbimo Arvido dėl susitikimo su Lenkija ir mėginimas aiškintis atominės energetikos perspektyvą. Man prieš keletą metų visiškai, gal prieš porą metų, būnant Europos parlamente, vakarienės metu buvo toksai pristatymas Lenkijos dujų tiekimų įmonės. Ten jie pristatė labai įdomią savo perspektyvą. Faktiškai jie praizgo visą Europą savo dujų jungtimis. Taip kaip kažkada, tai irgi taip pat kitos šalis to stengiasi tą daryti. Jie taip pat turi labai gigantiškus planus aprūpinti ir Čekiją, ir mūsų Pabaltijo šalis ir taip toliau. Taip kad būtų labai įdomu šalia atominės kartu su Lenkais įtraukti ir dujų jungčių klausimą, kaip jie planuoja aprūpinti dujų jungtimis, esant dujų, sakykime, nepateikimui iš Rusijos. Ir aš, kiek žinau, Lenkai labai konkuruoja šitoje srityje ir būtų labai įdomu. Irgi ačiū. Ačiū išsakytą įdomią mintį. Taip, dabar dar matau, Arvidas norėjo paklausti ir pasiūlyti. Gerbiamas Arvidai. Ne, atsiprašau. Likę pagal tanką. Tai, žiūrėkit, kolegos, labai puikiai mes čia padirbėjom ir matau visą sąrašą. Živilė vos spėjo turbūt žymėtis ir aš visas, kaip sakyt, siūlymus, tų siūlymų tikrai matom nemažai. Dabar aš visgi galvoju, mums reikėtų tiesiog, išgrynyti viską. Dar turbūt, jeigu mums kažkokie netikslumai, klausimai kils, tai susisieksim su jumi, tiesiog dar pasitikslinsim ir padarysim tokį bendrą sąrašą prioritetinių darbų, kuriuos galėtume mes tiesiog darbuotis prie kurių. Tai ar jūs sutiktumėt tai? Žodžiu, visas jūsų mintis tikrai užfiksuojam, tik tai dar pasitikslinsim su jumi. Gerai, ir paskui tą eiliškumą vėl persižiūrėsim ir bandysim į dienotvarkę įsitraukdami pristatinėti. Tai aš nežinau, turbūt galbūt tokios mano mintys, germa Živilė, ar mes ko nors nepražiūrėjom, ar galim tai fiksuoti tada. Taip, tai mes su pirmininku darbo tvarka parengsim sąrašą, po to vis tiek visiems išsiuntinėsim, jei bus dar kažkokių papildomų pastabų, bet tokį turėsim ateičiai viziją, ką norim, ką komisijos nariai nori svarstyti. Lukai, ar jūs turit kažkokią mintį? Viskas gerai, ar ne? Tai, mėly kolegos, tai turbūt tada, kągi šiandien dienai, turbūt taip ir apsišnekėjom dėl tokios krypties mūsų. Dabar perinam prie sekančio klausimo. Kiti klausimai, ar turėtumėt kažką dar kažkokių pastabų, minčių, idėjų prie viso to, ką jūs išsakėt? Nematau, ar ne? Kęstutis atsirado vėl, Kęstutis, viskas gerai, ar ne? Tai, taip, Zigmantai? Ir gal Živilė galėtų atsiųsti mums visų komisijos narių telefonus, mes galėtumėm susivesti, kad mums patiems nereikėtų, jūs visiems, man atrodo, turit. Taip, dar tada klausimas, gerai, kad jūs priminėte. Žinau, kad bent jau pradžioje buvo taip, kad jūs, komisijos nariai, keletas iš jūsų nenaudojo darbinių telefonų. Tai norėjau paklausti, kokia situacija dabar ir jeigu reikalinga, tai mes galim ir asmeninį telefoną jūsų prašymu įtraukti
prie komisijos kontaktų, jeigu reikia siūsti informaciją kažkokią, jeigu jūs norėtumėt. Ar darbiniais jau visi naudojatės telefonais? Ja, tai gerai. Tai čia geras pasiūlymas ir mes susiūsim, kas naudojamės savo asmeninius, persi adresavę skambučius iš ano telefono, nes dvi sistemus gana sudėtinga naudotis. Ačiū. Dar žiūriu pasiūlymą. Gavau į pirmą išvažiuojimą į posėdį tokį padaryti, gal į astravo atominę elektrinę. Tai aš nežinau, kokį jūsų mintys. Jau, kad neįsileis. Neįsileis. Nu, tai va, tai pasižiūrėsim, kuomet jau atsipalaiduos šitie visi bėdos visos, pabandysim pasiorganizuoti. Tai tikrai ačiū už pasiūlymą. Tai ką, dar gerbiamas Vaitkus, prašau. Tai neįleis į atominę elektrinę, aš kviečiu į Tauragę, kadangi Tauragė tikrai turim padarę, Tauragės kraštas, Pagėgė, Šilalė, Jurbarkas, praktiškai iš atsinaujinančių išteklių mes apsirūpinam daugiau energiją, negu kad juos suvartojam. Tai tikrai yra ką pažiūrėti tiek šilumos energiją, tiek transporte ir parodytumėm, kaip Tauragė padarėm proveržį, tikriausiai mes galim tą ambiciją išsikelti ne tik Tauragės kraštui, bet ir Lietuvai, kad galim pasigaminti tiek energijos daugiau, negu kad juos suvartojam. Taip kad, jeigu sutiktumėte, tikrai kviečiu į Tauragės kraštą, padarysiu ekskursiją. Nu va, jau ir pritarimų gerbiamas Raimundai yra, žodžiu, tai tikrai pasiorganizuosim ir tikrai būtų smagu, kad mūsų komisija būtų aktyvi, kad mes tikrai išvykus, tikrai gali ir pamatyti kažką ir iš popieriaus tikrai nepajusi tų to visą to, kas vyksta. Tai ačiū, mėly kolego, šiandieną už... Tai ką, smagiai paturistausim, taip išeina. Taip, nusiteikit, kuprinės įsigykit, bandysim išvykti. Jo, žinokit, reikia tada pas mane į namus, aš turiu saulės jėgainį irgi tada. Gerai, kad pasipakuosim maršrutą, aplankysim visus. Tai, mėly kolegos, tai ką, pirmai tokiam posėdžiui dėkoju už jūsų tokią nusiteikimą ir informuosim su Živėle apie sekančius posėdžius ir apie mūsų eigą visą. Tai ačiū visiems, būkim sveiki ir susimatykim rytoj posėdžiuose, turbūt, ir ne? Ačiū. Ačiū pirmininkė, kolegos. Tikriausiu. Viso, ate. Ačiū.